Gloria Serenity viešbutis Turkijai, Beleke. Didžiulė teritorija, labai aukštos klasės viešbutis. Labai labai geras, išskirtinis iš tikrųjų servisas. Labai daug golfo žaidėjų. Na, antram aukšte daug gražesnė zona negu pirmam. Oi, tikrai gražus lodų baras. Graži, jauki ir lauko zona. Labai, labai žalias viešbutis ir va paskui parodys, jis yra prie upės. Šitas gražus Gloria Serenity aukštas, antras aukštas nuo registratūros buvo pastatytas tik tai va visai nesenai, pernai, tai dėl to ir atrodo viskas čia taip stilingai, gražiai, iš tikrųjų fainai. Taip pat naujai buvo pastatyta va šalia to lobby pagrindinio baro, buvo pastatyta ir kepiklėlė, konditerija. Ir va čia labai gerai matosi, kad viešbutis yra ant upės kranto. Čia visiškai šalia yra šokoladinė gaila, dabar nepamatysim šito gražaus vaizdo, bet nuo 12 valandos va ta juoda siena bėga šokoladu. Vaikų klubas. O šalia va tokia vyninė ir čia įsivaizduokite vyno degustacija yra nemokama. Mėsinė, čia net ne mėsinė, šaldytuvas, brandinimo kamera. Didžiulė. Čia yra styko a la carte, žmogui kainuoja 50 eurų, čia dabar tokia kaina, tai vat visas tas mėsas, kurias rodžiu, galit paragauti čia. Pagrindinis restoranas ir wow, kokie gražus akvariumai. Atkreipti dėmesį, vakarieniaujot kaip restorane su baltom staltiesim. Nu, kaip fainai. Pagrindinis restoranas yra pirmame aukšte, apatiniam aukšte, sakykim taip. Daug padavėjų. Gloria Serenity kambarys, siūit kambarys, Gloria Serenity viešbutis ir iš tikrųjų servizas čia yra aukščiausios klasės. Jeigu jūs metat medį, tai vadinasi, tai yra medžio masyvas, grindis yra parketas, staliukas, marmuras, viskas yra absoliučiai natūralu ir pažiūrėkit vien kokios rankenėlės. Kavos aparatas be abejo, siūit kambarys turi va tokią va svetainę. Medžiagos, viskas čia yra natūralu, viskas absoliučiai. Ir terasoje yra džiakuzi. Čia yra gana aukštos klasės kambarys, siūt pagrindiniam pastate ir kambarys buvo renovuotas pernai, 23 metais.
televizorius taip pat veidrodėje paslėptas. Ir miegamasis, labai gražus miegamasis. Ir superior kambaryje atrodo visiškai taip pat, visiškai taip pat. Čiužiniai buvo gaminti ir kurti specialiai Glorijoje tinklui. Patalynė nuostabi, švelni, švelni, svečiai labai labai džiaugiasi. Ir va, tokia dar terasėlė. Superinis viešbutis. Vonios kambarys, čia yra viskas, marmuras. Ir be abejo, Bulgari kosmetika. Kambariai ir paplūdimio krepšys, savo galit nesivežti. Ir viskas valdoma va taip pat. Naktis. Išjungti, šviesas gesta. Du vonios kambariai čia, antras toks pat. Oi, kokios kėdės amfiteatre, kaip tikram normalioj scenai. Be galo didžiulė ir scena, apšvietimas. Čia vyksta ir žvaigždžių pasirodymai. Ir kai vyksta žvaigždžių pasirodymai, nepasakiau, Glorijos yra trys viešbučiai. Serenity, čia yra aukščiausias klasės, didžiausias gėrimų importinių pasirinkimas. Importiniai gėrimai čia yra nemokamai siūlomi iki 18 metų brandinimo. Tai tikrai viskas ok. Čia ir plačiausias maisto pasirinkimas. Tai Serenity yra aukščiausia klasė. Vidurinė klasė yra Golf, kuris dabar kaip tik ką tik susirenovavo. Tai jie yra vienas šalia kito. Gali naudotis vienas kito teritorijomis. Bet negali naudotis restoranais, barais. Bet kai vyksta renginiai, vat, žvaigždės kažkokios atvyksta, visų trijų Glorijų svečiai gali naudotis nemokamai, stebėti koncertus ir jau čia tada ir užkandžiauti, ir paragauti kokteilių. Gultai medžiaginiai. Glorija Serenity viešbučio vilų zona. Einam kaip džiunglėmis. Pool vila. Iškart lipu į antrą aukštą. Ir tik nuo vilų kategorijų prasideda, kad kambariai jūs gali turėti lygintuvą. Tarkim, superior kambarys. Net jeigu jūs paprašysit, jums net neš lygintuvą dėl saugumo, sako. Kambarys jaukus, gražus. Išėjimo į balkoną nėra, langelis tik taip atsidaro į viršų. Televizorius yra montuotas veidrodėje. Vonios kambarys. Ir antras irgi su durimis, miegamasis su dviem atskirom lovom. Balkono taip pat nėra. Pirmame pool vilos aukšte va tokia svetainė. Vėlgi tas pats marmuras, kavos aparatas, puikus servizas. Čia jau lygintuvas yra. Tokios labai gražios jaukios detalės. Išėjimas į baseiną. Džiakuzi, prašom. Baseinas nešildomas. Ir va, yra restoranėlis, kur gali pusryčiauti, vakariniauti tik vilų svečiai. Sugrįžau į pagrindinį pastatą prie pagrindinio įėjimo ir va čia tai jau ne mano skonis, tik biškiukas senovinis atnaujinta, bet vis tiek išliko toksai biški klasikos, jeigu taip gražiai pavadinu. O čia kaip jaukiai po medžiais. Šita vieta tai kažkas kosmosas. Labai jauku. Žinot, vaizdas yra toksai, lyg aš būčiau labai geram europiniam viešbutį dideliam. Pagrindinis restoranas kairėje.
Ir pagrindinė restorano, va kairėje pusėje tu pereini tiltuku iš pagrindinio restorano į va šitą zoną. Čia va yra po medžiais, fainai, tarp žydinčių gėlių, lauko zona, pagrindinė restorano. Artėjom link jūros. Ir va čia yra ta upė. Beleke teka upė ir dauguma viešbučių turi tiltukus. Ir va tuo tiltuku tu eini link jūros. Ir mes jau esam pakrantę zonai. Ir iškart čia Delightful Tastes užkandžių baras. Žinot, yra tokių viešbučių, kur aplinka atrodo wow, tokia poš, gražias instagraminės detalės. Čia aš to nematau. Bet iš kitos pusės, tarkim, dabar mes gyvenam Regnum viešbutį ir šiek tiek anti reklamos. Be galo gražus viešbutis, kažkada buvęs aukščiausias klasės, o dabar jau trūksta servizo. Ir tu gali būti labai gražioje aplinkoje, bet jeigu nėra servizo, kažko tu pasigendi, tai ir ta aplinka nedžiugina po kažkiek laiko. Mokamas kabanas. Ir kabanas kainuoja nuo 250 eurų dienai iki 700. Geras paplūdimys, labai labai prižiūrėtas. Dar grįžtu prie kabanų, tai kabanų kaina nuo 250 iki 700 priklausomai nuo žmonių skaičiaus ir nuo vietos, kiek jinai arti jūros.